Visiems viena. Agotos duona. Pastabos aktoriui labai nepatinka. Nu labai. Aišku, kam jos patinka, bet tai aktoriui dar sako pastabas prie kitų aktorių. Tu iš karto sakai, ne, bet aš negalėjau ten, nes aš galvojau tai padaryti. Nu tada tu visą laiką giniesi visą šitą. Esu išėjęs iš repeticijų, apsiverkęs, normaliai šaukęs, vėl ateini grįžti. Aišku, tai turi būti. Apsiverkti, pagalvosiu apie mirusį tėvą dabar. Nu ne. Aš apsiverkiau, pamatęs Kristiano Dioro sijoną. O kas yra geras aktorius, aš niekada neatsakysiu. Teatras yra kaip jautiena. Brangus dalykas. Su krauju. Kokios yra tavo politinės pažiūros? Gana konservatyvus esu, žmogus, tai toks, bet esu užsilikęs liberalas. Toks gal prieš 5 metus tas, kur liberalas, dabar aš jau nebespėjau kartais su liberaliais eiti ir ten nespėjau gaudyti viso šito, bet aš toks, aš kaip Lietuvoje esu konservatorius, bet liberalus. Ar tu laikai save tikinčiu žmogumi? Taip, aš tikinti žmogus, taip, labai. Kaip tu supranti savo rolę, vaidmenį valstybėje? Man svarbu yra geri santykiai su mano valstybe. Aš turiu turėti gerus santykius. Aš gerai elgiuosi ir man valstybė turi būti. Nu, žinai, kaip gerai elgtis, mes, man kaip šeimoj. Aš moku mokesčius, ar ne, aš viską pareigas atlikinėju ir man tu turi tai padaryti. Kaip, nu, mes pasiskirstome ir jeigu mūsų santykiai pradeda birėti ir tu matau, kad kažkas tai neleik, aš kažko negaliu pasakyti, kaip kažkokioj gal kaimininiai šaly, ar ne, kur ir tu negali sakyti, kad aš nesu patriotas. Nu, aš turiu netilėti ir aš turiu sakyti, kad tai yra blogai. Nu, žinai, kaip kartais atrodo, kad kaip va tokia minė šaly dabar parodė pavyzdį, jeigu tu sakai apie šalį blogai, tu esi nepatriotas ir visu šito. Ne. Tu turi kaip ir santykiuose su žmona pasakyti, kad mums gal nėra taip gerai ir mes turime susitarti. Jeigu aš taip darau, viską atiduodu ir stengiuosi, tikrai, aš irgi iš tavęs turiu reikalauti. Kaip tu apibūdintum, kas yra geras aktorius ir ar tavo suvokimas bėgant metams keitėsi? Aš iš vis galvodau labai apie aktorystę. Kas tai yra, žinot, ar... Kas tas aktorius yra? Kodėl jis toks yra, nu, jis svarbus? Nu, aš nežinau, kodėl aktorius yra pas mus, nu, toks žmogus kažkoks svarbės. Ne, jis nėra, mano mama pasakė, tu nesusireikšni, čia nėra svarbu tas aktorius. Yra gydytojas, nu, ten, tas... Nes šiaip aktorių pastatykit už sienos ir pasakykit, ką tu išmokai per gyvenimą. Aktorius... Jis yra kiekvienam kažkur tai dalyke truputį daugiau žino negu žiūrovas. Truputį. Bet jis nežino, kiek profesionalas žino. Ką tu vaidini, ar ne? Todėl ir, pavyzdžiui, ruošimasi spektakliui. Nu, pavyzdžiui, mes dabar, nu, darėm apie boksą spektaklį. Ir pirmą kartą vajom boksuotis. Ir kai tu sakai, mes boksavomės, ten žino treniravomės, taip, bet tas boksininkas kiekvieną dieną jis treniravos. O tau ten 10 treniruočių ir tu, bet tu daugiau žinai negu žiūrovas, tiesa? Apie boksą. Apie viską mes daugiau, bet iki galo mes daug ko nežinom. Ir todėl aktoriui kartais labai keista tas dalykas, kad jeigu aktorius dirba kažkokį darbą, kitą, tarp aktorių, pavyzdžiui, sako vasarą, nu ten, kas jau griovius, ten dariau, vat, pamatus lėjau, ten, sako, eik, tu savo nesatrodo aktorius, kaip jis, nu, tokį dalyką gali daryti. O gali daryti, nu, laisvai, žinot, ten, rinkti grybus, važiuoti, dar kažką. Todėl ir mano, vat, suvokimas, kad keitėsi to, kad aktorius turi kuo daugiau visko užsiimti, nu, kad daryti, nu, tiesiog normaliai daryti, ir kaip pat sportuoti kažką, daug užsiminėti visokių nuo teatro. Nebūti tik teatre, kad visą laiką, žinot, galima sėdėti prarasto laiko beieškant, ar ne? Nu, sofoj gulėjo ir apie gyvenimą, aiškinu. Irgi yra nuostabu. 7 tomus. 7 tomus. Sėdėti sofoj ir pasakot apie gyvenimą, kaip reikia gyventi. Nu, kai kas tai yra. Genialu. Bet mano yra tas, kad visur eiti, visko imti, ragauti. Ir, o kas yra geras aktorius, aš niekada neatsakysiu. Tu dar esi sakęs, kad aktorius profesija yra sudėtinga tuo, kad aktorius turi ir visada visiems patikti. Taip. Arba siekti patikti. Taip. Tai yra, nu, tokia, nu, tai yra blogai ir gerai. Aš negaliu įvardinti, bet tu turi patikti. Nu, tavo tikslas yra patikti. Mes negalim daryti visą 2 mėnesius spektaklio tam, kad nepatikti. Ar ne, mes turime patikti. Bet visiems nepatiksi. Ir tai skauda. Kai kažkas tau pasako, nu, yra žmonių, kurie negali žiūrėti, sako, aš negaliu žiūrėti savicką, kai jis vaidina.
yra ir jisai, bet aš jį nieko nepadariau ir jisai nekaltas. Jis tiesiog organiškai negali. Mesgi žinom, mesgi žmonės esam vis tiek, nu, jūs, pavyzdžiui, dviesi, ar ne, nu, jūs to gali nubūti, bet su kažkuo kitu tau būtų labai sunku, pavyzdžiui. Ir tai normalu, bet tu nesi tas blogas, kad, nu, blogas žmogus. Tu tiesiog esi su kažko toks, su kitu, kodėl vieni gyvena laimingai, su kitu negali gyventi laimingai. Ir mes esam, ir tu patikti negali, bet tu turi patikti. Ir viskas, tu negali nepatikti. Aš noriu, kad visiems patiktų tai, nes jie atidavė laiką žiūrovas. Kokiam spektakliui būna ir po 4 valandas. Tu paimi laiką. 6? 6 valandas. Ir dar paimi pinigus iš jų. Nu tai palaukit, tada turime būti sąžiningi ir atsiskaityti. Ir padaryti tai gerai. Ar tas patinka, nepatinka žiūrovui, tu patiksi ar nepatiksi, nulėmė tas, kaip tu sakei, tas antras kažkoks nematomas su tavimi esantis dalykas, kurio tai, apibūdinti neina? Tai labai... Ar technika? Aš nesakyčiau, kad technika yra... Galima su ta technika žaisti, aš nežinau. Gali dirbti labai daug, dirbti ir... Bet jeigu nėra kažko ir viskas. Jeigu nėra pačiam spektakliui kažko. Bet tai ir yra įdomu. Nu, suprantat, kad tu negali atsakyti, nu, tai, kas yra, nu, susirinko skirtingi žmonės ir įvyko. Nu, tiesiog komanda, nu. Režisierius kažkaip ėjo, visi praleido laiką. Repeticijos, ar tai geras laikas? Atgalgai pasižiūri, fantastiškas. Repeticijų metu negaliu pakęsti. Tingis repetuoti, vėl eiti į sceną. Žinot, kartais atsitinka man toks dalykas. Vaidinti. Aš eisiu vaidinti. Aš vyras 42 metų ir dabar atsikeli ryte, ten naini ir nu, einam. Ir tu pradedi vaidinti. Ką tu čia darai? Nu šiaip, jeigu dar 11 ryto scena mirties, o motin, na, aišku, režisierius protingas neduoda 11 ryto šermenų, suprantat, bet ant vakaro gal tenai, bet jeigu tau reikia, nu, pavyzdžiui, kartoti, ar ne, nu, tu praeis sceną emocionaliai, ten, prie mirusios Džiuljetos, jis šitą, sako, stop, stop, iš naujo. Gerai, nuryji viską. Čia, žinokit, bet ir nėra, kad mes aktoriai visą laiką ten tobulai ir ten jaučiam viską. Ne, aš nemeluosiu, nu, būna, kad šalta nosis yra. Mes gi normalų žmonės. Būna diena visokių problemų, visko, ar ne? Ir ten. Bet ir yra, vat meistriškumas, kame ir yra, tai, kad tu stovi, o čia tai linija, ne, užkulisi. Vat tu čia stovi, mes šnekamės, aš išeinu ir viskas. Organizmas pats. Visi, ką tu norėjai, tualetus visą šitą atgal kažkur tai. Nieko nėra, galvos neskauda. Temperatūra 36,6. Nuo 39, viskas įvyko, tuk, tuk, vėl grįžti vėl. Tekia vaidinti tikrai ir ten 39 temperatūra ir basom, ir pusantros valandos šokinėti ir viso šito, bet tu ir išeini, taip, tu visas toks. Bet organizmas žino, matot, nu, čia daug dalykų. Organizmas žino, pavyzdžiui, kad 7 valandas spektaklis ir 6 jisai nieko nebenori. Nėra taip, kad tu spektaklį nori, nu, ateit. Dabar vaidinsiu, greit susitiksiu su žiūrovais ir ne, tu nenori, tu nieko nenori, tu galvoji, kad teatras sudegtų, kad kojas sulūžtų ir jorgutėlių. Yra ir tokių momentų buvę. Bet tu išeini ir viskas. Ir sakau, ir tas kažkas, tai yra svarbiausias dalykas. O 42 metų būnant yra vis dar tas momentas, kad nori vaidinti, ta prasme, kad degi tuo naujų spektaklių kažkokio? Man dabar jau atsiranda. Žinau, kad atsiranda, aš nebuvau tas profesijos teatralas, teatro, aš šiaip gyvenimo mėgėjas, buvau visko paragauti ir... Bet dabar jo, man patinka su jaunais dirbti, tikrai su jaunais aktoriais, matyti kaip režisierių, ką jie galvoja, man labai įdomu, kaip jie galvoja, labai įdomiai galvoja, kitaip kažkaip galvoja. Jie kitokiam vis tiek gyvena, aš dar papuoliau į tą tokį potarybinį, tą tokio teatro baro, prirūkyto, man tai yra tosai, kur čerkutė, žinai, tokio. Dabar visi profesionaliai žiūri, tikrai sportuoja,
gražus kūnas, viskas tokio, nes daug darbo yra, tu negali. Ir man labai patinka, kaip sakau, tu turi domėtis, vat, kas yra, nu, jauni, pažiūrėjau, muzika, ar ne, visame kame, aš žinau, tas pas, kas skaityti rašytojus, kurie yra dabar gyvi, ar ne, tu turi, nu, ne tik sakyti, Čechovas, Dostojevskis, dabar nieko nebėra. Aš labai nemėgstu šitų žmonių, kurie sako, ai, seniau, žinot, buvo, dabar nebetas, jaunimas nebetas. A koks jisai? Jisai toks, koks jis yra. Ir tai yra pats geriausias jaunimas. Aš visą laiką jaunimu sakau, jūs esat pats geriausias jaunimas, koks galėjo būti šitam pasaulyje. Po jūsų bus dar geresnis, nes mes gėjinam nugerintum. Kadangi tu vaidini ir televizijoje, ir teatre, ir kine, ar teisingas įspūdis, kad teatre tai yra sudėtingiausia, daugiausiai jėgų kainuojantis vaidmenis? Taip. Taip, aš gal pasikartosiu, bet aš sakau, teatras yra kaip jautina. Brangus dalykas su krauju. Ir reikia gerai padaryti. Nu, nes gali būti labai kramtyti ilgai bus, bet toks krūvinas dalykas. Kinas retai, bet kaip žuvis, irgi brangus dalykas, ar ne? O televizija vištiena. Dažnai. Nu, toksai, žinot. Bet taip yra. Teatras yra sunkus dalykas. Ir kuo toliau, kažkaip sakau, seniau lengva koja, kai eidavai ten toks maži, nu, man ir dabar maži vaidmenys patinka, ten tiesiog pat jie. Bet jis yra, aš dirbau su Oskaru Koršunovu, žinot, ir 15 metų, gal ir dar dabar dirbau, su labai talentingu režisieriumi, labai. Aš gyvenime, nu, tiesiog man, nu, jeigu aš dabar 18 metų būčiau, ar ne, sutikčiau berniuką, pasakyčiau, tau taip pasiseks, rūpužė. Nes tu stoji į aktorinį. Nu, norėk vaidinti. Aš nesupratau, kas tas aktorinis. Aš šiaip į šokį stoju, ten šiuolaikinį šoku, viską, baletą. Ir tu nesupratau, nu, žinot, aš galvoju, nu, vaidinsi teatre ir viskas. Nu, ir ką? Ir mes su Samulyte rasainu, aš sakau, tu supranti, kad mes NBA buvom. Teatro. Mes vaidinom gal 100 garsiausių pasaulio festivalių. Virš 100 garsiausių nuo Yale universiteto, nuo Melbourne operos, nuo teatro di Argentina, visose šalyse, Europą po 5 kartus išvažinėta. Pragyventa viešbučiuose metais. Geriausi festivaliai, viskas buvo, tiesiog, įsivaizduokit, 23 metai. Tu vienam koridoriui su Bobby McFerrinu būni. Nu, toksai viskas, tavo žiūrovas, Roberto Benini, Bariko, ten visi, nu, koks nors Australijoje Jeffrey Rushas, aktorius ten, batai ploja, viskas tau yra, tu Kate Blanchett, grimeriniai ir viskas yra. Ir tuo metu nelabai supratau. Nu, žinot, nu yra, viskas, tai galvoju, taip teatras yra. Dabar kaip Valentino, tu gastrolio nebėra, viso šito. Bet dabar yra toks laikas, kad man gerai ir, nu, Rokiškio, nu, ten, Ažolėlio teatre, nu, vaidinti faina. Žinot, nu, bet tai, kad sakau, dirbau su Oskaru Koršunovu ir dirbti su labai talentingu režisieriumi, ar ne, yra sunku. Tikrai. Nes, nu, viskas yra. Bet aš labai dėkingas esu jam ir tiesiog, aišku, visko buvo, bet man labai pasisekė. Aš norėjau būti jūreivis po 9 klasių. Aš norėjau pamatyti pasaulį, nes mano tėvas buvo keliautojas, jo buvo pagrindinis tikslas. Jis pirmas Lietuvoje atidarė turizmo biurą, jis norėjo keliauti. Iš tos tarybų laikų jis man vaikas pasisudino, sako, Giedriu, Amerika yra nuostabi šalis. Tarybų laikais, 88 metais sąjūdis prasidėjo ir numerė. Tai buvo didžiausia, nu, nu, ir aš apkeliavau tada. Aš norėjau keliauti ir aš apkeliavau su šita profesija, kad Dievas kažką davė gal. Ir tada tu visą pasaulį pamatėjai, geriausius teatrus, visą šitą. Sugrįžom čia ir dirbam. Mūsų teatras yra stiprus. Nu, Rupužės, nu, tu turi taip, nu, ne, nu, Hebra, Tuminas, Nekrošius, ar ne, Nekrošius, Koršunovas, tai buvo visi pasidalinę pasaulį, tiesiog, viso, kur atvažiuodavo Nekrošius į Italiją, tai tengi buvo, tengi, vat, nu, kaip futbolo rinktinė jų laimėtų. Tai yra tokio lygio. Ir Oskaras, Prancūzija, visa, tai buvo teatro olimpiados, sakau, ir taip, nu, tame pabuvoti. Nu, ačiū, labai ačiū, tikrai. Man, sakau, man dar vienas įsipildė dalykas, labai gražus buvo, žinokit, labai susigraudinau, kai filmavom Tito Lauciaus filmą prieitą vasarą ir sėdžiu
pamainoj naktiniai. Sėdžiu aš, Vidas Petkevičius, Kostas Smoriginas ir Juozas Budraitis. Ir visi laukiam tekstas, kada pakvies filmuotis. Ir visą naktį sėdėm visi su kostiumais. Ir tu sėdė tokio hebra. Dream Team'o, nu. Pipinas, Jordanas, Charles Barkley. Ta. Ir tu sėdė. Ir aš taip, mamai paskambinau, sakau, mama, įvyko. Tu supranti, kad įvyko. Tai, ką aš norėjau, stoju dabar, supratau, kad įvyko, kad jau, nu, esu čia. Kalbant apie Oskarą Koršunovą, tu vaidinai Tartiufą, ne, Oskaro Koršunovo spektaklyje. Sakai, kad politikai tau tapo medžiaga, kaip suvaidinti Tartiufą. Jie labai padėjo. Kodėl? Tikrai. Jie labai padėjo, taip. Ir iš kur aktorius vat, semėsi medžiagos tokiem vaidmenim? Tai, žinokit, nereikia semtis, reikia... Tu įsijungi televizorių ir viskas, nu, tiesiog. Ypač debatai. Debatai tai yra fantastiški dalykai, žiūrėdavau kaip realybės šou. Debatai tai man būdavo prieš rinkimus, ten visokie, tai fantastika, hebra. Tai yra spektakliai, tai yra medžiaga, nu, hebra, lasda, nu, jergutėlė, jūs matėt šitos dalykus. Nu. Ir tu žiūri ir viskas, ir tu matai, kur žmogus sako. Tas akis tu matai, kuris sako gražius dalykus. Kai sako, taip, tu matai katedroj, tu žmonės, per Velykas, jos gyrodo, jiegi sėdi katedroj, pirmose eilėse. Bet tu žinai, ką daro. Nu, tiesiog žinai. Visi žino. Ir jisai žino, kad visi žino. O tu stojasi, tu klaupiesi. Ir viskas, nu, tai yra, nu, kas netartufizmas, tau nereikia nieko, tu... Tartiufas, jisai negeria nieko. Jis kavos irgi negeria. Pranta, tai jisai, nu, kokia kava? Ponai. Kiti vaidmenys tavo buvo susijęs su socialiniais dalykais, kaip, pavyzdžiui, spektaklyje Dugne, kuris pasakoja apie alkoholizmą, arba spektaklyje Emigrantai, kuris pasakoja apie emigracijos pasekmes. Kiek yra svarbu aktoriui turėti asmeninės patirties susijusios su tom problemom, kuriant tokius vaidmenis? Ar svarbu ar nesvarbu, mes vis tiek įmom iš asmeninės patirties. Žinot, jeigu kažko tai neturi, aišku, labai keista kartais, nu, kai mes sukūrėm kažką, tai, žinot, nu, ten, nu, negalės, sakė, apie savižudybės, nu, žinot, darai spektaklį ir ten. Ir visi žino, nes aktoriai visi žinovai, ne, taip nebūna. Kai žudos yra taip, nu, ne, nu, nieks nežino, žinot, nu. Bet asmeninė patirties, jinai duoda, jo. Jinai, žinot, kaip, ne tai, kad duoda, kad aš paimu grinai kažkokį momentą, ar ne, ir tada įdedu tada. Ne, ta patirtis yra tavyje. Jinai, nu, kaip, tu nežinai, kurį treniruotę padarė tave, nu, profesionalu, ar ne, kurį buvo. Tai kaip ir gyvenime, nežinai, kurį dieną ir kuris įvykis padarė tave tokį, kokį dabar tu darai. Nu, gal tau išėjo labai lengvai apsiverkti, tiesiog šitoj situacijoje, ten motinos kažkokio ar kažko, bet tu nežinai, kas, nu, buvo su motina, bet paskui tu gali pažvelgti, kad tai buvo ilgai ir toks, nu, visas toks procesas tai buvo, kuris dabar tavyje iššaukė kažką. Tai. Tu neimi ten kažkaip, tai, oi, man tada buvo, gal reikia panaudoti, žinot, čia kaip sako, nu, gal aš apsiverkti, pagalvosiu apie mirusį tėvą dabar. Nu, ne. Aš apsiverkiau pamatęs Kristiano Dioro sijoną ir Šanhajų meno, šio laikinio meno parodoj. Aš mačiau Kristiano Dioro sijoną ir aš apsiverkiau tiesiog. Aš žiūrėjau 15 minučių. Aš negalėjau patikėti, kad kaip gali būti tobula. Kad gali tai būti meistriška. Čia tas pats, kai klausai meistro, nu, muzikos, tu matai, kaip meistriškai diriguoja. Nu, žinai, kaip tu matai meistrišką smuiką, ar ne? Pažiūrėk, ypač instrumentus. Nu, pasižiūrėkit, nu, tai yra kažkokio grožio dalykas. Nu, tiesiog, tai yra idealu. Ir kaip tai žmogus galėjo padaryti? Tai yra svarbu, meistriškumas, man atrodo, nu, visame kame. Ir sakau, kai pamačiau, aš, nu, tiesiog apsiverkiau. Nu, tiesiog, nu, iš grožio. Ir tau kartais tas atsitinka. Ir jeigu režisierius ir visi kartu sukuria teisingus vektorius, santykius į visą šitą, tai tau nesunku verkti. Todėl, kad yra teisingai. Tu gali atėjęs vėl repeticiją ir tai yra taip teisingai paliestos kažkur tai paspausta. Nu, viskas. O gali būt, kad tą patį tekstą sakai, nu, žiūrėkit, Hamleto coverių yra labai daug. Nu, nes tai yra coveriai, nu, kiekvienas perdainuoja kitaip tą patį tekstą.
Bet kitur nekabina, o kitur kabina. Bet tas pats, į tekstas. O kaip yra kuriamas vaidmuo? Tarkim, tu nusprendėjai, kad vaidinsi, nežinau, Hamlet. Aš nusprendžiau. Tai... O kaip režisierius ateina ir jisai nu, vis tiek sėdi su kažkuo, tai jie tario tą kastingą ir sako, aš norėčiau tą gal paimti, tą, mes tą reikėtų. Gerai, sako, nu tai paskambinam, jis negali ar negali. Ir tada ateini, šnekiesi. Šiaip kastingas, man atrodo, yra vienas iš tų dalykų, svarbiausių dalykų yra ne tai, kaip aktorius pasakys tekstą, ar ne, tuo metu, bet kaip tu bendrauji su režisieriu. Ar mes susišnekėsim? Ir ateini 15 minučių, jeigu pasišnekam. Ir mes matau, kad nu, mes sueisim. Viskas bus, mes viską padarysim. Tada fanta ir yra kastingas. Nes mums reikės 2 mėnesius kartu būti. Mes vienam laive, nu, vienoj kajutėj būsim. Tai, kad tu mokėsi ten gražiai tekstą, ar tu labai, nu, ten, žinot kaip. Ne, svarbiausia bus geri santykiai, viskas mes sutarsim. Ir tada tekstas, tada mes sėdim, analizuojam tekstą. Seniau ilgai analizuodavom kažkaip prie stalo. Dabar greičiau jau nuo stalo kylam, kažkaip pasikeitė tas. Stojam ant to ir einam, režisierius sako, galvojam, šnekam, kas šitoj situacijoje. Aišku, mes labai aktoriai daug istorijų pripasakojam ir savo patirties, ten viso šito, nes norisi užkalbėti ir nerepetuoti. Ir, nu, tiesiog tai yra paprastas dalykas. Nes eiti yra nedrasu, nu, žinokit, labai yra nedrasu eiti, kai pirmą kartą tu sėdi, sako, nu, nedariau, taip, abudu, ir tą sceną pabandom. Pabandom, bet kaip ir viso šito. O visą kebrą žiūri. Žinokit, visą kebrą žiūri ir tu, ir tokia, nu, yra tas nepatogumas labai. Ir blogiausia, aišku, kai jeigu gerai pasiseka, tai sako, pakartoti, kai gerai pavyko, jergutėliau, nu tai yra, nu čia, nu aš įsivaizduoju Meilutytę, nu, dar auksą parvairiai, nu kaip buvo prieš tai, ar ne, davai aukso, nu ir turi tą, nu, čia aišku, kitas lygis pas mus mažesnis, bet vis tiek tai yra, nu tas pats, kas dabar gerai pakartoti, kaip ką tik buvo, nes visi išvengia žiaurį, ne, ir tu kartoji ir niekas, nieko. Ir taip blogai. Ir tu taip darai, nu, ir dėlioji 2 mėnesius, susipyksti, visą šitą, nebenori, nebesiseka, atsiranda. Tas kūrybiškumas, jisai toks dalykas, jisai tu nežinai, kada atsiras, jisai, nu, aš visą dieną dirbi, nesigauna. Ir atsisėdi vakare kažkur tai, ar ne, ir, o, va, nes turi palisėti, pasirodo, nu, tu turi irgi nueiti kažkur tai, nu, iš tikrųjų, kažkur tai būna, mintis kažkur tai ne iš nieko, iš kitų dalykų, kitus dalykus mes darom ir jis sako, o, tiksliai, genialu, tuo metu galvoju ir nieko. O kas yra tas, o, va, ta prasme, apie kokius vaidmens elementus yra, va, galvojama, nu, va, nesigauna, kaip čia prie to prieiti, apie ką yra galvojama? Nu, žinai, kaip... Apie ką tu mastai, kad vakare? Aš suprantu. Matai, tekstą mes išmokti galim. Visi klausia, kaip mes išmokstam tekstą, ar ne, 2 mėnesius mokys čia kiekvieną dieną, tai išmoksit tą tekstą. Kaip jį pasakyti yra, kad nu, žmogus patikėtas? Kaip iš kokio santykio? Nu, va, tas, koks yra santykis? Žinai, kaip į tai, į, kaip tu sakai, bet į tą personažą. Nu, nu pažiūrėjau, man buvo su Žuvėdra, Medvedenko. Ir aš nu, skaitau tekstą ir vis bandau, nes mačiau visur, ir jis taip parašytas, kaip liktai, nu, toksai... Nu, mokytojėlis, kuris įsimylėjęs, ir žino, tokie būna mokytojėlis, ir visur vaidina tokie, oi, neturiu pinigų, tai, bet noriu, tave myliu visą šitas, ar ne? Nu, skaitai taip, nu, ir, nu, gerai, nu, vėl gerai, nu, kažkas. Ir kažkada sėdžiu ir tai buvo, buvo, tas neturi pinigų, kažkur mačiau, ir kažkas tai išdidumas. Šiuo, tiksliai. Jis labai būna išdydus, kurie neturi pinigų. Žinai, aš vat neturiu, bet aš tave myliu. Aš vat uždirbu mažai, o ką? Žinai kaip? Ir viskas atsistoja vietas. Tik va taip pagalvojai, atradai tą raktą, visa scena. Oskaras sako, nu dar kartą parodyk. Nu gerai, sako. Oskaro tai buvo nu, vienas geriausių dalykų, kai jis moka tai pastabas pasakyti. Labai tikslės. Pastabus aktoriui labai nepatinka. Nu labai. Aš kam jos patinka, bet kai aktoriui dar sako pastabas prie kitų aktorių, tu iš karto sakai, ne, bet aš negalėjau ten, nes aš galvojau tai padaryti, nu tada tu visą laiką giniesi visą šitą. Ir tu nesutinki, bet Oskaro pastabas buvo, ir tu, o tiksliai, žinot, pastaba turi padėti. Ne kritika, kad ką tu čia ir, nu ir ką, a tai ką man daryti. Pastaba turi padėti. Ir ta pastaba ne tai, kad tu sakyti ten blogai. Sako, ne,
tu, žiūrėk, pabandyk, žinai, kaip, nu, įeiti ir nieko nesakyti. Ilgai nesakyti. O tu išeini iš kart tekstą, žinai, kaip, sakai, ir tu įeini, nieko nesakai, atsiranda pauzė, visas šitas, kažkas tai, ir viskas įvyksta, santi. Žinai, kaip, nėra teatro vadovėlių, hebra, nėra. Nėra kaip tapti geru aktorium. Nu, nėra šito, kad yra pirmas punktas, įstoti, ar ne, ten plankyti paskaitas ir klausyti viso šito, ir jau ketvirtam kurse, ten geras būsi, nepamiršti, išgerti. Parūkyti. Parūkyti, jo, ilgą šaliko reikia, ir parūkyti. Buvo tas etapas. Paltas didelis, per didelis, kažkoks tai. Bet nėra vadovėlių, niekas negali pasakyti šitų dalykų. Kaip reikia būti, kad tu būtum geras aktorius. O grįžtant prie Koršnovo ir Koršnovo spektaklio vaidmenų, tu esi sakęs, kad tau žmona sakė, kad kurdamas tartiufą, tu pradėjai tartiufėti. Kaip, kuo pasireiškia, kad aktorius nu, įsigyvena į savo vaidmenį taip, kad jis ir tame realiame gyvenime pradeda elgtis kaip personažas? Kuo tai pasireiškia? Aš pradėjau labai apgaudinėti žmoną. Jokauju. Ne. Bet ne, nu buvo tokio mano pykčio kažkokio. Tokio, kas yra? Žinai, kaip, nu, tokio, kažkokio negerumo tokio. Nu, sėdžiu, bet sako, tu vis, tu per, nu, labai daug repetuoji, sako, žinai, kaip, nu, sako, tau jau, nu, kažkas yra, žinai, kaip. Ir yra, nu, aš tokio, viduje tokio, tas tartiufas iš to, kur, nu, negeriu kavos, bet, žinai, kaip, ir pas mane, nu, atsirado ir matyt, nuo tų repeticijų, bet aš to nepastebėjau. Mano žmona pastebėjo, ačiū Dievui. Ir tada tu tvarkais. Aš niekada netikėjau tokiais dalykais. Nu, šiaip aš netikiu ten, kad įeina į vaidmenį ir neišeina. Aš išeinu ir einu namo. Tiesiog prie to vaidmens. Bet tai veikia. Nes jeigu tu visą dieną 12 valandų, nu, 8, nemelokim. Kine 12 valandų, bet 8 valandas tu išneki visą laiką tą tekstą. Ir mes šnekam tik apie tai. Apie apgaulę, apie sukčiavimą, ar ne, apie melą. Tai tau duoda, nu, per smegenis. Nu, tiesiog. Tai yra, nu, natūralu, man atrodo. Bet tada paskui reikia kažkokį vaikišką suvaidinti ir grįžti namo. O kokie vaidmenys tau buvo sudėtingiausi? Visi. Romeo man buvo vienas sudėtingiausių vaidmenų. Aš labai sunkiai buvo, tai mano pirmas buvo pagrindinis vaidmuo, 23 metai, toks pas Koršunovą, pasaulis, Avignonas, premjera Avignonas, New York'as, 23 metai, aš buvau toks kvailas, nu, toks, ką kvailas, nu, gerdavau daug, pinigų turėjau, įsivaizduokit, mėnesį parsivežė 15 tūkstančių litų, stalai degdavo nuo sambukos, tai išėjai į barą, viskas dega. Ir tokia, žinot, tokia stuburo nebuvo. Romeo turi stuburą. Kaip žmogus jisai turėjo stuburą, nu, tiesiog mylėti ir prieštarauti savo šeimai, ypač tokia, žinot, nu, dinastiniai visai, stipriai italų šeimai, man atrodo, tai turi turėti vaikį stuburą. O stuburo nelabai, tai, na, šalai, gerai, garbanoti plaukai juodė, žinot, ŠMC, nu, viskas yra. Ir po to aš jau pradėjau kažkaip suvokti, žinot, nu, meilę, nu, kad tai yra labai stiprus dalykas, žiauriai stiprus, už kiekvieną giminystės ryšį tai yra stipresnis. Ir kad tas, ir tai jau atsirado, bet po to aš jau pražilau ir aš nebeužlipau į balkoną jau ir viskas tiesiog. Dabar jau sakyčiau Džiulietą. Mes sakėm, gal savo samulyti, gal suvaidinam dar Romeo Džiulietą, bet sako, tu nulipk mano balkoną, aš nepakilsiu ir tiesiog. Bet buvo tikrai, tikrai labai sunkus. Šiaip Šekspyro tos istorijos tokios yra, iš kitos pusės pasižiūrėjęs. Man vieną kartą gerai pasakė, vienas vyriškis, jo navo įrodėm Hamletą, tai vienas buvo iš pirmųjų Hamletų. Sako, geras, oi patiko, sako, oi gera istorija. Jeigu mano, sako, mano dėdė, a ne, mano tėvą užmuštų į dulkintų mano motiną, aš irgi išprotėčiau. Tokia TV pagalba, žinai kaip, nu, tiesiog, nu, nėra viskas pas Šekspyrą taip labai gražu, kaip pasižiūrė. Hamlete, viskas ten, visi įsižūdo, normaliai. Ta. Man beje, Koršunovo Hamletas buvo vienas mėgstamiausių spektaklių, nuo kurio pradėjau vaikščioti teatrą. Gal tu galėtum papasakot, koks yra režisieriaus vaidmuo, kuriant spektaklį, ir koks yra
aktoriaus ir režisieriaus santykis tam bendram kūrinyje? Režisierius tai yra pats svarbiausias dalykas. Spektaklis tai yra, kas yra režisierius. Aišku, ir mūsų tai dalis yra, ką mes galvojam, ar ne, bet spektaklis yra tai, kas yra režisierius galvoja. Bet aktorius konfliktuoja su režisierium, tai tarkim, proceso kūrybinio tai metu? Tai aišku, tai būtinas dalykas. Susipykti, apšaukti, tai būtinas dalykas. Nes tu dirbi, aš esu piktas, pavyzdžiui, dirbant. Aš piktas žmogus. Tikrai. Aš būna, kad rėkiu ir ten viską. Nepatinka, kas ten tas pasšaukys įskiria, esu išėjęs iš repeticijų, apsiverkęs, normaliai šaukęs, vėl ateini grįžti. Aišku, tai turi būti. Ir, bet ir tada gaunasi. Bet kas laive, hebra, tas neankranta. Ar tai reiškia, kai tu sakai, kad castingas yra tas pokalbis su režisieriumi, ar tai reiškia, kad toks apsiuostimas, ar mes galėsim išsipykti taip, normaliai? Ar mes po to galėsim bendrauti? Jo. Taip. Sakau, kas laive, tas neankranta. Laive taip. Išeinam, einam namo. Pavežti, pavežti. Ir viskas. Visiems viena. Agotos duona. Šiek tiek gal atsitraukiant nuo konkrečių pavardžių. Kaip tu vertintum, koks yra Lietuvos teatro lygis? Aukščiausias, koks tai gali būti. Jauni režisieriai dabar tikrai merginos, dabar ypač labai stipriai. Tu vaidini pastaruoju metu jaunų režisierių spektaklius. Taip, Antano Psasko vaidinau Gedimino remeikos, vaidinau su jaunais Jurgelis, remeika, Kestutis Cicienas, Antanas Obsarskas. Va. Jo, taip su jaunais ir tikrai masto gražiai, dirba daug, labai darbštus. Antanas Obsarskas, mes labai gerai sutarėm, tiesiog mes labai, labai išmintingas žmogus, labai įdomu buvo. Jis yra Nekrošiaus mokinys, taip? Jis kažkaip mokėsi, man atrodo, pas Nekrošiaus, filosofija baigės ir man šiaip buvo įdomu, kad spektaklį jie pradarė apie boksą. Žinai kaip, nu, darom spektaklį apie boksą. Ir aš galvoju, nu, žinai, apie boksą, ir taip, nu, parašė pjesę, ne, ir skaitau kažkaip per melodramą. Nu, žinai, tokia, nu, kažkaip. Bet aš paskui, kai pradėjau gilintis, kiek jie gilinos apie tą boksą, tai ten yra melodramos. Tai yra melodramos. Ten yra vaikai iš šiukšlynų, kurie nieko neturėjo, atėjo treneris, davė tam vaikui, nu, boksas tai yra žiaurus sportas, vis tik tai yra pramoga žiauriausia. Sutraiškit kitam smegenis, ar ne? Nu, tai kiek. Ir gauna milijonus. Tada narkotikai prasirūko, seksualinis prigyvavimas trenerių prie vaikų, šito šiukšlyno, vėl jisai lieka, sudaužytas. Ir tokia, nu, kaip šit. Ir tada aš paklausiau Tysono podcastų. Hotboxing, man atrodo, ar ne? Jis negirdė, nu, aš paklausiau, tai jis šnekėjo su Šiugarėjom. Ir jie šneka kažką apie boksą. Du vieni stipriausių vyro, ne, nu, kurie buvo pasaulyje. Ten, nu, tiesiog. Ten. Ir jie man sako, aš tave myliu, apsikabinkim, pasibučiuokim, kokie mylimus Dievas padės, koks Dievas yra geras jo, koks tu geras jo, koks tu. Nu, gerai. Nu, tai jo, aš ošiau kokainą, kilogramais ten visą šitą, nu, visą šitą. Gerai, kaip tu gerai pasakoji, pasibučiuokim. Žinai, tokia šiza, nu, šizofrenija kažkokia, tu nesupranti, ką jie ten daro. Ir jie sako, man labai patiko, sako, o tu tokio tik į Dievų, sako, jo, aš visą laiką meldžiuosi, sako, aš visą laiką prieš kovą melzdavau, sako, kam laimė, nesako, kad neužmuščiau kito, o kad neužmušti priešininko, sako, nes ašgi galiu užmušti. Nesako, aš ten, kas esu, sako, savaitę prieš, aš pasilieku savaitę prieš ir aš tampu kitų žmogum, kuris gali užmušti kitą. Namie aš prie vaikų, aš esu kitas, kuris negali užmušti kito. Ir va tie dalykai, kai pradėjo eiti, ir tu supranti, apie ką tai yra. Ir kad vaikas, mes buvome Meksikoje Tapito rajone, tai yra vienas pavojingiausių rajonų Meksikos, Mexico City, ir ten yra tas garsiausias bokso klubas, kur vaikai nuo narkotikų, nuo visų, nu, nusikalstamų. Pasaulio eina ten, boksuojas ir tam pasaulio čempionas, meksikiečiai. Mes buvome tenai nuvažiavę pasifilmuoti ir pasinu, ir tu matai tas pasaulis, kaip tie vaikai tampa, tais, nu, ten boksuojas, tie atėjai iš gatvės, tokie, visi šitie, ir jie tampa pasaulio čempionas. Ten milijonų milijonais uždirba ir tas gyvenimas jiems, nu, ten susikerta tas viskas. Nes tu daužai smegenis, o smegenų kaip tik reikia tam, kad tu turėtum, o nieks nepadeda, treneris
ten vienas kitą perka, nu ten žiauruoja. Medžiagos yra pilna. Boksas tikrai nėra, žinai, mes matom rezultatą. Mes matėm, kaip ir, nu, repeticijos. Kiek pas mus buvo repeticijos? Mes galime tokį spektaklį gražų suvaidinti. Mes galim gėlytę suvaidinti. Ir visi daryti šviesą, saulę, ar ne, visą šitą. Bet repeticijose gali būti, kad sėdėjome, visi keikėmės. Nu, žinai, ne tai, kad keikėmės vienas, bet, nu, buvo ieškoti tų gėlyčių su, nu, aštriai, nu. Taip ir ten bokso mes matome paskutinę sceną. Tai yra, nu, pasiūrų premjera. O kas ten buvo, tai vaikelė, nu. Gal net baisiau už tą pačią kovą. Tiesiog. Tu vaidini ir kine. Kuo vaidyba kine skiriasi nuo teatro? Skiriasi tai, kad reikia labai ilgai laukti visko. Kol pakviesi kiną, tada ilgai laukti, kol tave aprengs, nugrimuos ir laukti, kol kamera jungs ir kol sakys, nufilmuojam ir kol vėl pastatys kitą sceną, labai reikia laukti. Kinas yra laukimo. Ir toks jis yra teatras gyvas dalykas. Kinas tai toks jis yra va čia jau aišku yra tas, kad tu ir dar kažkas, bet čia jau toks irgi meistriškumas, žinai, kaip yra, kad tu gerai meistriškai, nes tau tuo momentu reikia. Tau nesukuria kine ten labai daug situacijų, ar ne? Žiūrėkit. Situacija. Pernai Liepos mėnesį buvo ten 35 karštis, nu buvo labai karšta. Pirma pamaina, aš su kostiumu juodu čia, mašinai. Mašinai 50. Tu sėdi, Rasa Samulytė sėdi, kondicionierius negali būti, dėl garso. Lango negalima atidaryti. Čia yra kamera, visa brangi kamera, visa kopiruotė tos mašinos. Tu turi važiuoti tam karštyje, neprakaituoti, nematai kelio, girdi per raciją, ką režisierius sako, turi visą tekstą sakyti ir dar vaidini atšalusius santykius šitam karštyje. Va tai ir yra kinas. Kad tu gali kartais ten taip nepatogiai viskas būti, bet tu turi pasakyti, kad nu, mes esame labai patogiai. Nu, tai ir yra kinas. O aš norėjau sakyti, kad norėjau netgi klausti, ar kinas yra lengvesnis už teatrą, tai neskamba kaip lengvesnis. Man nelengvesnis. Nu, kaip? Kiekvienas raumo, visur dirba kiti raumenys. Kiti raumenys ir nėra lengviau, ypač naktinės kokios pamainos. Nu, čia yra, nu, man siaubas yra. Nu, kur tu, ten pusė šešių. Ir tu visas, o, oh, wow, viską tu vaidini, bet tu ką tik valgiai dar, žinai, kaip pietus. Tu mėgi ir tu savo grįsėdžiu, duvai, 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 pop, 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 ir tu visas, o. Vaidini kažkur plus 10 meilės sceną, kažkokia visi mėlynam lūpam garas eina, nu, pamėlės kūnas, nu, tokie, žinai, 20 žmonių. Šiaip kinas man įdomus, jisai toksai kartais, žinai, kaip, nu, labai keistas jisai yra. 50 žmonių. Kartais labai, nu, toks reikšmingas dalykas. Kartais atrodo, kad mes raketą leidžiam į kosmoso kinas. Nu, tikrai, Houstone, Hebra, turim problemyčių. 50 žmonių, stabdome eismą. Taip, taip, kiek mes turime minučių? Kiek greit mes turime minučių? Pusę minutės. Gerai, pusę minutės. Pusę minutės. Taip, aš turiu, man nespėsiu 40 sekundžių. Gerai, davai, viskas, tu, ne, 50 žmonių. Scena, nu, ten kažką paėmimas, ne? Nu, žinai, ranka paėmimas. Nu ir daro 50 žmonių ten 3 mėnesius, 2 metus, montuoja visą šitą, sėdi žmogus. Kokia čia nesąmonė. Ir perjungia. Sinti, teatre, tai neperjungsi. Nu, negali išeiti. Tavo vardas žiūrovam, aišku, kad pirmiausia tikriausiai siejasi su komedija. Ar tu sutiktum, kad komiško vaidinimo, vaidybos yra na, neišmokstama, kad tai yra įgimtas dalykas? Gal ir atsakiai, kažkaip, gali būti. Tai aišku yra įgimta, nes tai yra labai, tai yra smegenų labai didelis darbas. Pas mus tai buvo tokia priimta, kad biški kas juokauti, biški kvailelis. Čia yra ne kvailelis. Juokauti yra, nu, ir režisieriai patys pripažino. Ir Nekrošius, ir Koršunovas sakė, nu, Nekrošius sakė, aš norėčiau statyti komediją, bet aš nemoku. Nes pastatyti komediją, kai niekas nesijoks, tai yra tragedija. Nu, tikrai. Tragediją pastatyti.
Nu, tu gal biškai nesupratai. Nekaip, nu, vis tiek tai yra, o tu turi jausti šį laiką labai, jausti aplinką, ar ne? Jausti, kiek tu gali, kiek negali, saikas yra toksai. Žinai kaip, saikas nesaike, nu, humorai yra, galima apie viską, ar ne? Bet apie tą, nu, nesaiką, tu turi būti ir saikas. Kad apie tą atrodo jau už ribų, bet ribose. Žinai, ar apie neįgalių žmonės, ar dar kažką, bet jeigu tu ribose, kas jau yra už ribų, tai yra fantastika. Ir aišku, humoras yra man tai, ką žmogų paliečia. Yra toksai, tokia forma, kai visi juokiasi, ar ne? Nu, tai yra toks bendras, kur, ar ne? Bet yra kai kažkas tai. Tai yra fantastika. Jeigu tu pasakysi, tiksliai. Žinai kaip, taip užgauni. Su humoru užgauti kažką tokio, kur sako, ne tai, kad juoktis, bet sako, tiksliai. Man buvo kažkada urvinis žmogus. Kažkokia buvo tema, ten kažką, kad, nu, scena, kad sako, nu, mes, kai susipykstam, žmona, nu, turi šnekėti, nu, apie jausmus. 3 valandas mes šnekam apie jausmus. Ką tu jauti, ar ne? Ir vienas žmogus sakė, aš gi tau sakiau, kad taip yra. Ai, atsiprašau, sako. Bet jisai taip, man taip gražu, žinai, buvo. Ir visi taip juokėsi, taip faina. Mes turim humoro jausmą, bet tas humoro jausmas toks yra dalykas su... Eina pora. Ir vyras taip nusišneka, o jinai taip juokėsi. Ir tai yra taip gražu. Ir jie, nu, tik jie ir gali būti kartu. Nes jeigu tu pradėsi, nu, jinai sakys, nu, labai blogai. O jisai tokį, nu, tokį blogą, žinai, kaip, nu, Petriukas atėjo ir, ir laiminga. Tai ir yra tas, nu, mes negalim jo kažkaip įvardinti, žinai, kaip humoras, bet aš, o kad, pavyzdžiui, man sako, tu nepergyvenat, žinai, kaip, kad tu čia jūs tokiu laiko, ne, aš juokauju, aš niekogi blogo nedarau. O yra toks, kad auditorija tave mato kaip tokį giedriuką, kaip personažą, tegu kuris mato, yra... Tai tegul mato, jų problemas, ne mano problemas. O tu jauti tą iš auditorijos? Da, tokia būna, kad žmonės sutinka, ten kažkas seniau gal būdavo, bet aš vis tiek gal dabar daugiau, nu, iš nekaip, gal daugiau interviu kažkai rimtesnių, ne rimtesnių, šiaip, bet... Sensti gal? Gali būti, bet aš noriu būti, nu, aš vis tiek giedriukas noriu būti seniukas, tai, žinai kaip, ir kad, jo, kad būtų galim, bet yra tas, nu, jo, žmonės, kad sakydavo, sveikas, nu, sveikas giedriukas, sakau, sveikas, sveikas, oi... Žinai kaip, žmonės nu, šypsus, pavyzdžiui, važiuojam, aš, žinai kaip, nu ir gerai, kad ne taip, žinai kaip, nebūkime labai rimti, nereikia susireikšmį. O tau nebuvo to tokio, niekada nebuvo to tokio, nu to kazlo momento, kad lemba viskas raukiu su televizija, nes čia trukdo mano teatriniai karjerai? Ne, niekada, tai netrukdo. Man tai netrukdo. Yra supratyma, aš sakau, man svarbiausia nesusireikšminti ir šiaip nesusireikšminkime mes čia gyvenime, kad mes čia kažką tai jau čia jau tokio jau, oi, oi, oi. Sakau, gerai praleiskim laiką, šitą mes turim vieną tą laiką ir gerai praleiskim, nu, skaniai pavalgykim, ane, tikrai, paragaukim gėrimų visokiausių, nuvažiuokim, pamatykim daug šalių, paskaitykim daug knygų, nes jų yra daug, nu, yra labai daug sukurta kitų žmonių mums. Toks palikimas, kad mes galime, nu, žinai kaip, nu, muzikos tiek, knygų tiek, kinų tiek, paveikslų tiek, kad tu gali leisti laiką taip fainai. Ir sakau, aš pasižiūriu plokštelį savo visą kolekciją, gal dar tiek muzikos yra, gerai, nesinori mirti. Knygų kaip prasineši, žinai kaip būna tas, dar yra tų knygų, visko dar yra į priekį, tai ir yra. Svarbiausia, tas smalsumas, man atrodo, kad, nu, žinai kaip, dar pabandyti visko yra, nu, tiesiog. Mes dar turim vieną tradiciją, norim tavęs paprašyti, kad tu užrašytum vieną mintį iš pokalbio, kuri tau atrodo svarbiausia. Tai galim perklausyti pokalbį. Tiesiog nesusireikšminkit, o gerai praleiskit laiką. Aš.